Sveiki sugrįžę į World of Tanks. Tai bus nedidelis, su kapitonu Spurga, tai bus nedidelis papasakojimas apie Vokietijos tankų susijęsią dalį su kavalerija. Daugumai kareivių iš abiejų pusių, kaip generolams, taip ir kareiviams, nelabai patiko prie širdies keisti motorizuotą monstrą su raumojančiais varikliais, galingais varikliais, daug arklių galių turinčiais varikliais ir mirtinai ištvikšais, kurie gali sutraškyti vien pažiūrėjus. Toks paukštelis. Į gerą, seną gerą ir patikimą daiktą. Arklį. Nors dauguma paskui iš tos minties perėjo, bet jie dėl to nenorėjo klysti, nes kavalerija įvarydavo daug moralinės baimės ir būdavo neįtikėtinai greiti, judrūs ir kompaktiški daliniai. Kai pasirodė pirmieji tankai, tai jie buvo Panzer 1 ir Panzer 2. Buvo Panzer 1 ir Panzer 2. Panzer 1 išėjo pirmiausia ir jis buvo pirmasis iš tų varomųjų tankų, kurie paskui atėjo. Jie buvo kaip arkliai, šoklus, greitus, čia vėliau išėjęs Panzer 2, šoklus, greiti ir patikimi. Jie važiuodavo neįtikėtinai dideliu greičiu, pavyzdžiui, šitas tankas daro 68 ir tai yra praktiškai greičiausias savo tyro tankas, jeigu nepasakysi, antras pagal greitį savo tyro tankas, nes pirmas yra Panzer 1C. Apie šitą tanką aš daug nežinau, reikės vėliau paskaityti. Taigi, šitie tankai buvo kaip ir pirmieji savo kartos tankai ir vokiečiai apie juos turėjo tokią pačią nuomonę, kaip prancūzai apie savo pirmąjį tanką. Kam jos keisti, jeigu ir taip geras? Tai va, kadangi turėjo daug laimėjimų ir kai pirmą kartą įsiveržė į Lenkiją, daug pasipriešinimų nebuvo, nes tuo metu Lenkija gynėsi iečiais, kardais, kol vokiečiai kovojo su jais automatais ir tankais, jie gynėsi kavalerija, arkliais, katapultom ir visų kito šlamštų, ką jie turėjo muziejuose. Praktiškai viduramžių pradžia, 20-ojo vidurio kovojo. Taigi pralaimėjo Lenkija, paskui kalbėsim toliau apie Lenkijos istoriją gal. Taigi, šie tankai tapo perversmų kariuomeniai ir dauguma šalių pradėjo daryti savo prototipus. Ir kai vokiečiai į karo vidurį pastebėjo, kad jų tankai pradeda palaiminėti didesniais kiekiais negu jie spėjo gaminti, jie sukūrė šitą daiktą. Panzer 3A. Jis irgi turi 4 ginkluotės, 2 kulkosvaidžius, automatus priešlėktuvinius ir 2 po 37 ir kitas 50 mm ginkluotės. Jie buvo greitus, mobilus ir turėjo didelį radiją, galingą radiją ir didžiulį manevringumą, greitį ir kompaktišką ekipažą. Gerai, kitas dalykas. Kai šitie tankai tapo ne itin geri, juos pakeitė, jie išsiaiškino, kad neužtenka lengvo tanko vien, kad laimėt mūšį, nes atsirado tankų, kurių šarvai tiesiog nebuvo pakankamai gerai pramušami su šitais ginklais ir šitais tankais. Tad jie sumąstė sukurti naują tanką. Tai buvo Panzer 3A. Panzer 3. Ant Panzer 3A važiuoklės, pagerintos važiuoklės, buvo sukonstruotas naujos kartos tankas. Jis buvo laikytas vidutiniu tanku. Šis tankas šiuo metu yra dar patobulintas, bet šis tankas kadaise atrodė štai šitaip. Štai šitaip. Kaip matote, jis atrodo kaip Panzer 3A. Kaip vėliau jie suprato, šitas tankas
šito tanko pabūklas nėra itin geras ir jis nesiveža pakankamai daug amunicijos. Dėl to jie šitam tankui sumontavo galingesnį bokštelį ir geresnį pabūklą. Kai pasirodė 75 mm pabūklas, visiškai nekenkia priešui ir jį dažniau reikėdavo keisti, nes šita dalis labai greit susidėvėdavo. Na, bet kadangi šita dalis būdavo maždaug dydžio kaip nuo šitos vietos iki čia, jie jų daug vežiodavosi, tai problemų keist nebūdavo. Taigi, jie nusprendė, kad vis dėlto laimėt karui neužteks vien lengvųjų, vidutiniųjų ir vidutiniųjų tankų. Taigi jie nusprendė šokti toliau į ateitį ir sukonstravo pirmąjį savo klasės sunkųjį tanką. Tai buvo Dručvagen 2. Turbūt Dručvagen buvo nepasisekęs pirmasis variantas, dėl to ir sukūrė antrąjį. Galbūt buvo problemų su bokšteliu, arba variklis buvo priekyje, kaip ant Lichten traktorio, o gal jo greitis buvo nepakankamas, arba sukimas ir laikas nepakankamas, o gal netgi jo pabūklas šovė kreivai. Nežinau tiksliai. Bet jeigu įsižiūrėsite į šį tanką, šiuo metu jis yra patobulintas iki galo, bet jeigu įsižiūrėsite į šitą tanką ir jeigu jūs prieš jį nors stosite, atsimenkite. Šitas tankas, jeigu atsistoja tokiu būdu ir jis slepiasi už kokio akmens šitą dalį, jūs galite jam šaudyti čia kiek tik norite ir jūs vis tiek jo nepažeisite. Geriausiu atveju numušite viršų. Tad šaudykite į šitą vietą. Arba šitą. Arba čia galite mėginti, bet geriausiu atveju būtų čia va. Nes tai yra viena iš tų pažeidžiamųjų vietų. Arba bokštelis, arba čia, praktiškai va šita visas sritis yra ir šita pažeidžiamos. Iš tokio kampo. Jeigu susidursite su šitu tanku šitaip, nebijokit jo, jis atrodo baisesnis negu iš tiesų yra. Šita dalis yra praktiškai nenukreipta jokios vietos, tai pataikant į bet kurią šitoj vietoj galite laisvai pramušti, išskyrus turbūt čia, net nežinau, niekada nemėginau pasakyti. Galite daryti žalos čia, galite daryti žalos čia, nors čia tiksliai gal ir nežinau, galite daryti žalos čia, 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 čia visoje vietoj, iš šono bet kur ir iš galo bet kur. Taigi, šis tankas nėra itin grėsmingas, nors taip ir atrodo, kai atvažiuoja iš toli. Taigi, tokia ir buvo trumpa istorija apie tankų ginkluotųjų pajėgų istoriją. Istorija apie Vokietijos tankų ginkluotąsias pajėgas nuo lengvojo iki sunkiųjų. Ačiū, kad buvote su kapitonu Spurga. Iki pasimatymo kitą kartą. Tai buvo viena iš trumpųjų istorijos pamokėlių. Iki pasimatymo kitą kartą su kapitonu Spurga iš World of Tanks kanalą per YouTube.